Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Taro kortų skaitimas poniai R. Ir jūs, ponia R, norite sužinoti, ar jūsų romanas darbe turi tęsinį. Žiūrėsime, kągi tas žmogus galvoja, ką jis jaučia, ką planuoja, kaip čia viskas jums klostysis. Kortas žiūrėsiu plius minus 3 mėnesiams į priekį. Ir taip pat pažiūrėsiu, jūs klausite, ar sutiksite mylimą vyrą, jeigu su šituo santykiai nesitęs. Arba jie tiesiog, pavyzdžiui, dėl tam tikrų aplinkybių nesusiklostys. Pirmiausia, noriu pasakyti, kad jūs pagal stichijas esate vidutiniškai suderinami, vidutinio suderinamumo. Taigi, ką jisai galvoja apie šitos santykius? Rodo išėjimą, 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 išėjimą. Jis kažkur vyksta, išeina, nusisuka, daug svajoja. Ai, nori susitikti, patinka susitikti su jumis. Daug iliuzijų, daug svajonių, supranta, kad jūsų santykiai yra pakankamai iliuziniai, smagus, bet iliuziniai. Jisai turi mintyje, kad bet kokiu, pavyzdžiui, momentu jis gali iš tų santykių išeiti arba turės išeiti. Jausmai yra apgaulingi. Jausmai apgaulingi, egoistiški. Galima sakyti, kad jisai gal tarėsi su kažkokiu krenta vyriškis, šiandien jis krenta jo gal koks nors ar bendradarbis, ar draugas, ar artimas žmogus, su kuriuo jisai, pavyzdžiui, pasidalina kažkokiomis tai paslaptimis ir gudrumais, ką jisai daro, na, pasislėpia, sakykime, nuo savo šeimos. Bet jausmai yra tiesiog krenta tokie. Sukto žmogaus kortos, protingo žmogaus logiko ir aš niekaip negaliu pasakyti, kad jisai jūs myli. Jam tiesiog šiltas smagu su jumis, jisai naudojasi gal situaciją, gal jam patinka, tenkina kažkas ir tiek. Yra kortų taip pat savotiško tokio vyriško egoizmo kortų, tai galbūt jisai kaip ir naudojasi tą situaciją, to smagumų, pasimėgavimų, bet tai yra trumpalaikis toks džiaugsmas be ateities perspektyvų ir jisai supranta, kad tai yra tikrai ne visam laikui ir jisai neplanuoja ilgam laikui nieko. Galbūt jisai įsivaizduoja, gal dar vasarą pavyks pratemti. Nieko jisai neplanuoja, nieko jis negali planuoti. Jisai pasikliauna likimu, kokio, kai bus, kaip išeis, taip išeis. Žodžiu, kiek čia tęsis tie santykiai, tiek tęsis, gal tęsis metus dar, gal iš vis metus, nes jau krenta 2 metų ratai. Jūs bendraujate tam tikrą laiką, taip pat galite dar bendrauti iki metų, galite dar apie metus bendrauti, jeigu tik tais norite. Bet daryti jis nieko nedarys, nes nieko negali daryti, kur tai yra, kuri na, uždaro galimybės. Jis tiesiog nemato galimybių ir nemato prasmės. Beje, kita korta yra irgi laukimo, lauks tiesiog yra, kaip yra ir viskas, ir nieko nedarys. Lauks kažkokių savaiminių permainų, jei juos bus gerai, nebus irgi gerai ir tiek. Vat pats gyvenimas turės sudėlioti situaciją. Jisai nieko negali imtis, jisai gali laukti ir sukti tą patį ratą, suktis ratų, įvykiai suksis ratų ir viskas. Aš galiu pasakyti, iš vienos pusės jūsų santykiai turi tęsinį, bet jie turi tęsinį tuo pačiu formatu, kokiu jie buvo ir iki dabar. Jei tai buvo meilužių santykiai, jie turi visas galimybės tęstis ir toliau tokiu pat formatu meilužių santykiuose. Jeigu, pavyzdžiui, jūs tokių santykių nebenorite, tai jis nieko ir nedarys, niekas čia daugiau nesikeis. Ar jums iš vis būtų naudinga, kad čia kažką daryti? Ne, jums nenaudinga, jums iš vis
Kaip čia jums pasakius, jokių permainų nenusimato, jums iš principo netgi ir geriau, kad su šito žmogumi jokių permainų nebūtų. Kodėl? Na, todėl, kad jis yra, galima sakyti, jeigu tiesiogiai kortą taip atskaityti visiškai primityviai ir paprastai, jis yra užmuštas žmogus santykiams ir ateičiai. Jis yra jums netinkamas, jis negali jums suteikti laimės, džiaugsmo, paguodos, jis yra pas pilnas problemų, jis gali turėti kokią nors sveikatos netgi problemą, jis gali turėti finansinių problemų ar išlaidų kažkur. Na, ir vėl rodo pabaiga. Pabaiga, konfliktai, kam jums reikia, konkurencija plus dar krenta, dar atsivertė. Jis gali po to nuo jūsų kažką slėpti, kirsti nugarą, o už nugaros kažką daryti, nešvarių žaidimų žaisti. Va tokia būtų ateitis, jeigu jūs mėgintumėt ją kurti kartu. Tai čia yra jeigu, bet apskritai tai kortos kol kas nerodo per šitos artimiausius 3 mėnesius, kad kažkas galėtų pasikeisti. Absoliučiai niekas nepasikeis, net kadangi 2 metų ratų kortos krenta, galiu pasakyti, kad net ir per metus greičiausiai niekas nepasikeistų. Tai yra toks merdėjimas, laukimas, sukimasis tuo pačiu ratu ir viskas. Ir jeigu jau jisai, na, jis temps, kiek eina. Suprantate, kiek išeis tos santykius, tiek jisai temps. Nebeišeis, tai nebeišeis. Na ir viskas. Jie tai kažkokias erotinės fantazijas jis nugrimsta, jis nori ten susitikti, pasimėgauti, tai ir tiek, vat toks lygis. Meilės kortų nei viena neiškrito. Jeigu žiūrėti taurių kortas, jos iškrito 1-2, bet pirma yra išėjimo korta, kuris sako, kažko trūksta, išeinu, galbūt tai, pavyzdžiui, šeimoje pasipilnatvė, nėra pilnatvės, bet kažko truputėlio laimės trūksta. O jis tą laimės laišelį pas jumis pasima ir po to parėjęs namo jau galbūt pajaučia tam tikrą laiką pilnatvę, štai ir viskas. Toliau kita korta yra pakankamai iliuzinė, jisai gali daugiausiai jums kažką pasakoti. Žadėti, bet iš principo tai nuėjimas, aš abejoju, ar kažką žada. Jų daugiau viskas galbūt čia yra, va čia kambarys ar kažkoks smagumas, va labiau gali būti tokios erotinės fantazijos jo mintise, va susitiksim, nuvyksiu, vėl bus smagu, pasimėgausim ir taip toliau. Tai va tiek, ir jisai pat šiuo metu net nežino, ką pasirinka, čia daryti, ir tas, ir tas, ir tas neblogai, ir taip neblogai, ir taip neblogai, akis taip pabėgioja, mėtosi, moterų daug aplink visokių gražių, o daryti nieko negaliu. Dabar jūsų pusę pažiūrėsiu. Jums galvoja kažkokia tai našta ir įsipareigojimai. Galbūt jūs galvojate apie jo įsipareigojimus, kad jisai turi įsipareigojimų. Jisai turi įsipareigojimų kitai kažkokiai damai, nes čia krentate ne jūs, čia krenta kita moteris. Galbūt jūs galvojate apie jo moterį, kad jisai yra įsipareigojęs ir jisai jumis manipuliuoja. Arba jūs netgi galvojate, kad ta moteris yra tokia sugebanti manipuliuoti stipri moteris. Galite apie ją galvoti, kad stipri moteris, arba galvojate, kad jisai manipuliuoja ir jumis, ir jie. Ir jūs esate iš principo teisi. Beje, pas jūs gali būti slaptų minčių, kad jūs norėtumėte kažkaip... ne, vis dėlto jūs galvojate, kad jisai yra pririštas manipuliacija neis saitais prie šitos moters, todėl, kad jisai yra įsipareigojęs finansiškai. Na, aišku, jeigu ten yra šeima vaikai, tai jisai ir yra įsipareigojęs finansiškai. Štai atsivertė jūsų kortą, kad jinai nori pasakyti. Kad tai yra ribos, kad tai yra gynyba, kad tai yra sava teritorija. Šita moteris turi savo teritoriją su šito vyru, savus reikalus, savus vaikus, savo šeimą ir tikslus. Ir viskas ten yra pirkiniai, davimai, skolos, paskolos, na, kas tik norit, finansiniai įsipareigojimai vaikam ir taip toliau. Ir todėl šita korta kartais ir parodo alimentus. Pavyzdžiui, jeigu ir su šito žmogui jūs prisimtumėte įsipareigojimus, būtų jums sunki našta su šito vyriškiu, jau kortos prieš tai rodė, kad keisti nieko nevertėtų, į jokį kitą lygį su juo eiti nevertėtų, todėl kad jisai jums yra net neparankus, nenaudingas, jis užkrautų savom naštom ir jūs, ir tai yra finansiniai įsipareigojimai, kaip alimentai, pavyzdžiui, vaikams. Jūsų jausmai, jūs kažkodėl tai jaučiatės pakylėta, bet įtampoj. Jūs kartais jums atrodo, toks yra pojūtis, kad jūs lyg nugalėjote savo konkurentę, tai yra ta moteris, su kuria jisai gyvena. Jums kartais atrodo, kad jausmiškai jūs esate stipresnė ir paveikta. Reiškia, kaip čia jums pasakyti.
Jums atrodo, jaučiate, kad jūs sugebėte jį labiau veikti jausmiškai negu ten aneta moteris. Bet patikėkite, jisai šitam poveikiui negali pasiduoti, nes visos kitos sudėjus kartu kitas aplinkybės jos yra daug stipresnės. Todėl jūsų jausmai pradeda griūti, jūs pradedate abejoti ir mėginate jau pradėti komponuoti savo gyvenimą, galbūt ir jį modeliuoti, įsivaizduoti, vizualizuoti su kitu vyriškiu. Ir jums atrodo, kad šitas negali tęsti amžinai ir kad šitą meilę jūsų sugrius, o gal tos meilės ir nėra. Aš galiu pasakyti, pas jūs labiau yra išreikšti kažkokie tai aistringi seksualiniai santykiai. Taurės kol kas nekrenta nei į jūsų pusę, galbūt ir jums tai tas susižavėjimas ir meilės jausmas yra praėjęs ir labiau yra tokia trauka ir susižavėjimas, kaip jums sakyti, kūniška aistra trauka. Čia aš meilės ar kažkokio gilumo nei iš vieno, nei iš kito pusės kol kas nepamačiau. Čia nėra taip, kad jūs beviltiškai įsimylėjusio, jam visai tas pats. Jūs abu esate pakankamai lygiai verčiai, jeigu būtų taip žiūrėti jausminė prasme. Jūs gal labiau pergyvenate, labiau jums šitas pasaulis jausminis griūva, o jisai labiau gudriauja ir į savo ego įsikibęs. Bet kad ten būtų labai jau gilus jausmai ir pasiryžimas, nei iš vienos, nei iš kitos pusės, aš nematau. Dabar ką jums reikia daryti su šitais santykiais? Jums daryti reikia pasirinkimą kitą. Jums labai reikia susigaudyti situacijoje. Ir jeigu norite, aišku, tos santykius tęsti, jūs galite, bet jūs taip pat lygiai taip pat žiūrėkite jūsų pusę kaip patarimas, iškrito analogiška korta, kuri yra pas jį. Pas jį jausmuose yra gudravimas, nesažiningumas, laiko iš jūsų pavaginėjimas, gal kūno nuvaginėjimas, seksualinių žaidimų ir visko fantazijų ir jų. Žodžiu, jisai nuo jūsų pavagė kažką, parsineša į šeimą ir turi kažkokią pilnatvę, kurios šiam trūksta jau pačioj pirmai kortoj. Dabar jums yra rekomenduojama labai panašų žaidimą žaisti ir reiškia nepralaimėti toj kovoj su juo, nebe eikvoti savo laiko, jausmų, kažkokių tai prisigalvojus svajų, netikėti, viskas yra iliuzijos, nepasiduoti jokiom manipulacijom ir taip toliau. Reikia jums ieškoti, tiesiog ieškoti naujo meilės partnerio, bet jūs galite tuo pat metu ir jį, jeigu jums sunku jį paleisti, turėti. Bet pasislėpus ieškoti kitų žmonių ir daryti pasirinkimą. Pasirinkimo klausimas jums yra labai svarbu. Jums reikia rinktis kitą žmogų, negalvoti su šito žmogum ateities. Kaip jų dviejų santykiai atrodys per kitus ateinančius 3 mėnesius? Informacija, darbas, darbiniai romanai ir rodo. Ir vėl organizacija arba šeima. Darbinis romanas gali tęstis toliau, seksualiniai santykiai, žinutės vienas kitam susižiūrėjimai gali tęstis toliau ir toliau yra arba darbinė organizacija rodoma, arba tai yra šeimininė korta, kurioje jis ir išlieka. Tai ir tiek. Jūsų, kaip kortos įrodė, darbinis romanas gali tęstis toliau, kuris yra paremtas, štai korta pirmoji parodo seksualumą. Taip ir neiškrito. Per visą tą laiką jokių meilės kortų. Vienintelė įsimylėjėlių korta iškrito prie patarimo, kuri yra apsupta sunkių kortų, niekšingų kortų ir šita korta ne visada reiškia tiesiogiai įsimylėjėlis, jinai dar netgi daug dažniau reiškia kitus dalykus, kiekviena korta turi daug reikšmių ir šiame kortų, reiškia šioje kortų kombinacijoje, tai tikrai nėra patarimas šitą žmogų mylėti ir kad jisai ten myli jūs. Čia nėra nei jo, čia nėra nei kitų meilės kortų, čia nebuvo visam išdėstime jokių patvirtinimų, tai yra darbinis romanas paremtas aistra, kiek jis tęsis, tai yra tęsis tiek, kiek abu norėsite ir kiek abiems bus patogu. O jums yra rodoma, kad jūs turite arba keisti žaidimo taisyklės, ieškoti kitko pasirinkimą, daryti kitą. Žodžiu, va šitaip. Ir pasikeitimų nebus. Dabar aš trumpai tik pažiūrėsiu, kas vyksta pas jį šeimoje, kodėl jisai, pavyzdžiui, su jumis mezga santykius turėdamas dar
kitus, sakykime, šeimininius santykius, kas yra tenai, ar tenai vyksta, ar nevyksta intimus gyvenimas, kokios yra nuotaikos, jausmai, vaikai, reikalai, pinigai ir taip toliau. Tuoj peržvelgsiu, labai giliai nenagrinėsiu, trumpai bendrą vaizdą pažiūrėsiu, kasgi tenai vyksta. Kaip jo ir jo moters tos kitos, reiškia, koks yra sąryšis, kaip kortos mato. Ir vėl darbinis romanas, taip jisai ir mato, matyt, mato šeimą, sutartį ir kartu darbinį romaną su jumis. Meilės trikampis iš karto, du trejutukai krenta, kurie patvirtina meilės trikampį. Ten iškyla tarp jų erzelio, iškyla konfliktų ir iškyla įtampų namuose. Eina konfliktai, vėl konfliktai, įtampos, kurios užsibaigia į, bet jau čia krenta įsimylėjo kortą į jausminę pusę. Tačiau šiuo atveju vis tiek, čia aš negaliu pasakyti, kad pas juos yra didelė meilė. Pas juos gali būti tokia šiek tiek nesveika, nesveiki įsipareigojimai ir ta nesveika meilė. Myliu, įžeidinėju, dalyvauju meilės trikampyje ir vėl grįžtu prie to paties pasirinkimo, į tą patį užburtą ratą, prie tų pačių konfliktų, prie tos pačios moters, į tos pačius namus. Ir taip sukas yra tu. Lyg myliu ir nekenčiu, lyg ir myliu ir nekenčiu, ir todėl darau pasirinkimą, blaškausiu po pasaulį, nusistatęs tikslą, kaip reiškia išsilieti ir kaip aš ten žiūrėjau, kaip gauti tą kruopelytę laimės, kurios trūksta. Tai reiškia, jisai pasiima tą dalį, detalę, ko jam trūksta namuose ir parsineša iš jūsų. Dabar ką jisai planuoja daryti ten dėl to šeimos? Na, gudrauti. Jis planuoja kaip nors tai atlaikyti ten tą gyvenimą, ar psichologinis ten yra spaudimas, ar nuotaika yra. Va ten kažkas tai jam irgi yra negerai. Labai kortos tenai kontrastingos. Ten atrodo eina nuo vieno kraštutinumo santykiai iki kito kraštutinumo santykiai eina. Jisai planuoja ir toliau apgaudinėti ir kažkokią padaryti pabaigą. Su kuo tai susiję? Seksualinės kažkokios tai problemos, gal seksualinė energija krenta. Galbūt tenai yra paretėję seksualiniai santykiai, nebe tokie, netenkina, nebėra tokios aistros, nebėra tokio potraukio, žinote, būtis vaikai reikalai visokie čia užgožia, visokie nervai susipikimai, įsiskaudinimai, vienas kitam metė kažkokį tai žodelį, aitrenkė durim dar kažką, išėjo, va, čia jisai nuvyko pas jūs, nuvyko į darbą, reiškia, šiek tiek išsikrovė, nusiramino ir vėl grįžo į tas pačias vėžes. Nematau, kad ten irgi santykiai būtų geri. Ten vyksta kontrastai, karas ir meilė keičiasi vietomis ir nėra jisai patenkintas kažkokiu tai ramiu seksualiniu gyvenimu. Gal trūksta meilės, gal moteris karinga, gal moteris kokia nors jaunesnė, dar kažkokia netitinka temperamentai. Va, ir toks mažas bardakėlis, jeigu galima tokį kabutėse žodį pasakyti, nelietuvišką. Na, tokia chaosas tenai. Dabar, ką ta moteris galvoja apie jį? Jinai ir galvoja apie seksualinį energiją krenta. Jinai nori iš jos finansinės energijos, o jisai matyti nori labiau moteriškos ir seksualinės energijos. Todėl ten atsiranda kažkokia tai pauzė, tikėjimasis, kad viskas susitvarkys, bet ta moteris jį laiko. Jį laiko ir per seksualumą, ir jinai laiko tokį, jį įtampo ir mėgina per tą įtampą išlaikyti balansą. Jam ir tai momentais patinka ir nepatinka, jam ir nepatinka ir tai traukia tuo pačiu. Ką jinai jaučia jam? Toks jausmas, kad jinai nei ką jaučia, nei ką. Kitą kartą jinai nenori nei girdėti, nei matyti jo. Kitą kartą jie vienas kito negirdi, yra lik per sieną, yra susikaupę visai kitose paieškose, pavyzdžiui, įsilindė telefonos kokius nors, pavyzdžiui, jinai ieško ryšio kažkur kitur, vienas kito nesupranta, negirdi. Žodžiu, yra prapuolusi aistrai seksualumas, koks buvo anksčiau. Bendravimas šaltai lik per tvorą, žinote, kaip prieiti leidžiu, bet paimti neleidžiu, va toks, va,
Ne taip, ne į taip, toks jausmai lyg mėginimas ryšį sugauti, bet neberadim. Vis tarp jų atsitinka toks ryšio praradimas ir blokavimas. Melancholija, chaos, toks, kaip čia jums pasakyti, ne chaosas, galbūt tokia rutina labiau. Vienoda rutina, o šita moteris kažką tai pabaigti irgi bijo. Todėl, kad jinai turi kažkokią tai tvirtą pagrindą su šito žmogumi. Jinai kūrė kažkokius planus, bet prisibijo juos realizuoti. Jinai kol kas nenori nieko keisti. Nenori nieko keisti, todėl susitaiko ir kitą kartą su seksualiniais santykiais su juo, galbūt kurių jinai jau nenori. Ir ten toks įtampa karas yra. Ir toks blogas yra. Jinai gali žvalgytis internetinėje erdvėje, netgi naujų pažinčių. Ar taip yra? Kažkodėl meta jūs. Meta jūs, jūs būkite atsargi, jam rašydama žinutės, nerašykite naktim ten vakarais, kai jisai yra su ja. Kažkodėl tai teisminė korta. Ne, toks jūs, žinot, toks jausmas, kad ta moteris lyg jį nori laikyti, bet ir kažkas ten netinka. Yra kažkokie tai dokumentiniai dar dalykai, gal nesutvarkyti. Gal kokie. Jeigu jie, va taip yra, jeigu jie yra vedę, tai skyrybų klausimą tvarkyti yra problematiški teisminiai visokie popieriai. Jeigu jie nėra vedę, tai moteris irgi gali dėl to pykti, kad nėra vedę, suprantate, ar taip vis tiek blogai, teisminis kortos krenta, kažkas nesutvarkyta. Ir va, yra balansuojama, kad taip geriau nieko nekeisti, geriau tegul būna taip, kaip yra, nes pakeitus gali būti blogiau. Tai pas ją yra tokia pozicija. Toliau žiūrėsiu, ką jinai planuoja daryti. Gali internetinė erdvė rašyti kitam. Gali iš jo tikėtis, kad ateityje viskas susitvarkys. Gali pozicionuoti tą meilę tokią šaltesnę, ne per seksualinius santykius. Labai greitai gali jinai vienu metu, ką jinai čia daro. Kažką ateitį planuoja, dėl ko informacijos kažkokios gaudo su draugėmis dar ir darbu. Dar vienas signalas, kad atsargiai jinai gali sekti, paprasčiausiai sekti per kažkokias, tai pavyzdžiui, jo bendradarbės, draugės, dar kažko, mėginti susieti, ar jisai neturi iš tikrųjų kažkokių tai santykių, kad ir su jumis, kad ir dar su kažkuo. Jinai planuoja toliau būti nuostabi tokia moteris, jo meilės objektas. Bet čia gali būti, kad jinai gali susižavėti irgi dar su kitu vyriškiu. Taip patikrinsiu. Valdymas, gali būti vykimas automobilis, seksualiniai santykiai, lankymasis. Laiko tempimas. Dėl ko tas laiko tempimas pas jį yra? Dėl, pavyzdžiui, jeigu ir iš tikrųjų pas jį tokios yra įtampos, jau, man toks jausmas, kad jau prasiveržia į paviršių tos įtampos konfliktai. Tai yra tempimas laikas, todėl, kad yra nepatogu, nepatogu skirtis, nepatogu dalintis, nepatogu kažkokius rimtus sprendimus daryti. Geriau yra lyg susitaikymas. Jau iškrenta vaikai. Na, taip. Žodžiu, tenai viskas laikosi ant kitokių dalykų. Tiesiog yra vaikai, buitis, pinigai, taip patogu. Bet santykiai turi didelę įtampą. Bet nesupraskite klaidingai. Jums nereikia laukti momento, kada ten santykiai susproks. Jeigu ten santykiai susproks, ką jisai darys, ieškos kitur seksualinių santykių. Ar tai galite būti jūs? Jisai gaudys ryšį su jumis, bus nusiminęs, vyks iškrauti tos sunkios savo naštos ir energijos,
kad gauti pusiausvyrą ir vėl vyks, ieškos ryšio, atnaujinti ryšį su savo šitą moterimi. Todėl jūs neapsigaukite, net jeigu jisai ten įvyks kažkokiu momentu, tai įtampa kils, kils ir įvyks sprogimas ir gali atrodyti, kad jau jisai iš ten išėjo, paliko viską, po kiek laiko jis gaudys ryšį su ja ir vėl susitaikys ir vėl mėgins iš naujo. Taip, kad bet kokio atveju kortų patarimas yra neplanuoti ateitės su šito žmogumi, jinai nebus nei ilgalaikė, nei laiminga, nei kažkokia. Tai gali būti trumpalaikiai kažkokie laimės kliūpsniai, aistros ir taip toliau. Bet visai smagus, bet ir kortą netgi šneka, kad atsivertė atsiskyrėlį, kurį rodo, reikia išminties, laiko, supratimo ir atsiskyrimo nuo šito žmogaus. Tai yra viena atve dviesiai, tai dviesiai tai nėra buvimas kartu ir galimybės būti kartu. Dabar aš pažiūrėsiu per ateinančius 3 mėnesius, ar jums nusimato, jeigu jūs ieškosite naujų santykių, ar jums nusimato naujas pažintis. Ir kokios jos gali būti, ar yra kokie nors pavojai, ar jos ilgalaikės, trumpalaikės, kokie galbūt tie žmonės kortus parodys, arba kokiam aplinkybėm jums galite susipažinti. Dabar, sakykime, šis mėnuo galimybės. Galimybės yra užmesti daug, kaip sakoma, tinklų, net vienu metu vos ne iki 10 partnerių, kažkam parašyti socialinėse tinkluose ir taip toliau. Žaismingai laviruoti ir per pirmąjį mėnesį netrodo, kad kažkas tai išryškėtų, kažko simpatijos, žinutės, laiškai, susirašymai, atrašymai, vienas kitam parašymai galimi. Tačiau rodo, kad pirmąjį mėnesį išlenda vyriškiai, kurie laviruoja ir turi įsipareigojimus. Jūs galite surasti vėl panašų žmogų, su kokiu esate, kuris bus įsipareigojęs. Per antrą mėnesį, kitą mėnesį kokios galimybės. Nežinau, kortos vėl labai kontrastingos. Atsiranda kažkokia tai sunki situacija su vyriškiu, pavyzdžiui, už mėnesio, čia jau maždaug antras mėnuo eina. Jeigu jūs ieškosite, atrodys, kad lyg ir atsirado vyriškis, kuris priklauso oro stichijai arba yra gimęs pavasarį, arba toks, žinote, dirbantis jėgos struktūrose, gali būti policijoje, gali būti kokioje apsaugoje, kariuomeniai, notarai, advokatai, gydytojai, visi, kas aštrius, visi dirbantis aštriais instrumentais, įrankiais, visokiais, ir labai samoingi, protingi, mažai romantiški, šaltoki, greito mąstymo, mislingi, nu, tokia saliamoni šalti, kur gali patarimą duoti. Ir jums gali atrodyti, kad toks vyriškis jau čia yra jums kaip šansas. Bet žinote, situacija kažkodėl gali būti sunki. Arba jisai turės kažkokią tai lygą, o su sveikata kažkokia problema jam gali būti. Arba jo bendrai gyvenimiška situacija finansinių klausimų gali būti prastoka. Vat, pavyzdžiui, jums gali atrodyti, kad tas žmogus lyg šansas, bet su juo į jūsų gyvenimą jūs galite pati atsitemti labai daug jo problemų, kurias jums reikės už jį spręsti, jam padėti ten, pavyzdžiui. Gal neturės būstų, gal finansų, gal ten skiriasi, gal ten kažkas su darbu vėl, nėra darbo, dar kažko, na, žodžiu, kažkokios, arba sakau, sveikatos problemos. Na, ar jums reikia tokios kažkokios, tai kaip ir košės? Šansas bus, ar jums su juo pradėti, tai vat galvokite, pažiūrėsiu šiek tiek plačiau, kas jums su tuo vyru, jeigu pradėsite, bus į pliusą, kas gerai. Gerai, kad jūs pradėsite jau kažką tai strateguoti, mėginsite daryti pasirinkimą, mėginsite logiškai mąstyti, susidėlioti, ką daryti, susirašinėsite su juo, kas čia dar gerai, vertinsite situaciją. Gerai. Vėl rodo kažkokią tai darbinę situaciją, ar tai jūs palaikysite vis tiek dar ryšį ir vis jūsų akis kryps į tą vyriškį, apie kurį kalbėjome čia didžiąją laiko dalį, arba vėl tas vyriškis kažkoks gali būti iš darbinės aplinkos, arba iš tokios aplinkos, kuri vis vien yra susijusi su panašiu darbu, kurį jūs dirbate. Šitas žmogus gali turėti irgi vaikų, bent jau porą. Gali būti tenai vėl gyvenamojo ploto klausimas, kažkoks tai spaudimas dėl ko, dėl finansų laukimo, tai sakau, kažkokios tai problemos.
kur gali būti didžiausi minusai? Na va, žmona, motina, kokia nors neščioji, vaikai, kažkas įsipareigojimai. Vat kita moteris, kur dar viena koja bus dar neišlipęs, arba tenai dar ilgai kokia nors ten nebaigti reikalai. Na, kažkokia tai moteris. Arba, sakau, arba vyriškis gali turėti prižiūrėti, pavyzdžiui, kokią nors savo vyresnę, na, ar giminaitę, arba, pavyzdžiui, mamą, kuri serga, gali būti čia ir taip. Nes čia rodo lygą ir susiję, va, motinystė susiję. Tai kažkokias, va, baimės. Plius, tiesa, lyga gali būti čia krenta korta, dar kaip įspėjimas alkoholizmo arba priklausomybių, narkotinių medžiagų, kažkokių tai, va, problemas. Gali išlysti su to vyriškiu. Na, ir moterų, meilė moterims yra kompanijoms. Na, labiau kompanijom, per kompanijas alkoholį ateina ir moteris. Tai va, šansas bus, bet vyriškis su problemom, su savo problemom. Na, aišku, kas tų problemų neturi, bet toks kortų parodymai, tokie įspėjimai. Toliau, per dar kitą mėnesį, šansai vėl darbas, finansai. Konkretaus žmogaus nebeiškrito, bet jau antrą kartą vėl iškrito jums darbinė aplinka. Ir toks pojūtis yra, kad tose paieškose jūs suksitės vėl kaip voverėl rate ir jums pradės jau atrodyti, kad galbūt reikia jums pačiai orientuotis į save, žiūrėti stabilumo, finansų, savo materialinio gerbuvio ir taip toliau. Toks susidarė jausmas, kad jeigu va tas kitas vyriškis bus iš jūsų vėl darbinės aplinkos arba su jūsų darbu susiję kažkaip ten, jeigu ten klientai vežėja, kažkas, kas nors yra žmonės, kurie susiję kažkaip su jūsų darbu ir ta pažintis bus būtent taip, tai tada kortos rodo, kad tą pažintį jūs galite ir tęsti toj darbinėje aplinkoje. Va, ir tikėtis permainų, vėl kažkokių naujų pasiekimų, vėl, oi. Bet vėl parodo šeimoje finansinės problemos arba kažkokie tai bankrotai arba sveikatos problemos, tai vėl manipuliacijos. Neįsivelkite manipuliacijos su nauju žmogumi į kažkokias tai, kad jums nereiktų jo ten užjausti, gydyti, savo finansų duoti ir taip toliau. Ar jums vėliau negu už 3 mėnesių pasitaikys vyriškis, kuris būtų vertas dėmesio? Dėl ko tos rodo išėjimą? Iki pusės metų jums nepasitaikys toks vyriškis, su kuriuo jūs tenai, bet galėsit pasakyti, taip atradau tokį žmogų, su kuriuo dabar gyvensiu iki amžiaus galo ir viskas. Tai bus pabaiga. Vyriškiai, gali atsirasti galimybių daug, pasiūlymų yra daug, likimo ratas sukasi, permainos, pasiūlymai ir bendradarbė ir kitokie, ir internetinė erdvė ir taip toliau, bet kiekvienas bus savotiškai egoistiškas, kiekvienas savotiškai tems laiką, su kiekvienu savotiškai bus vis tiek viena atvidviese. Suprantate, kokiu formatu tada gal jums nereikia, pavyzdžiui, tokio šeimininio kartu gyvenimo kažkokio tai modelio. Kokiu modeliu jums patartina bendrauti? Na, čia rodo labiausiai žodžių, žinutės, informacijos pasikeitimas. Ir viena pas kita vykimas. Kelionės. Rodo kelionės. Geriausiai susitikinėjimai matyti svečius. Ir štai jisai vėl išlendavo šitas, apie kurį pirmai kalbėjom. Man toks jausmas susidaro, kad jūs tų santykių visiškai nutraukti nenorėsite vis tiek. Jūs, pavyzdžiui, pradėsite ieškoti kitų, bet jūs niekaip negalėsite susitaikyti. Toks jausmas susidaro, kad jūs kitą vyriškį suradusi, lyginsite su tuo, apie kurį mes vat, šnekam jūsų tą meilužį bendradarbį, ir jūs lyginsite su tuo, ir jūs norėsite vis tiek vat, šito vyriškio. Atrodys, kad jūs kropelės meilė su juo. O gal visai ir gerai. Gal visai ir gerai, todėl, kad jums nerodo naujų vyrų, su kuriuo jau čia tai bus meilė, nuširdumas, ištikinybė, kartu gyvenimas, čia tikra šeima. Nu, nerodo taip ir viskas. Deja. Gal tada visai ir neblogai, iš pradžių kortose sakė, manipuliuokite, tada uždarykite tos savo jausmus, mėginkite ieškoti ir kitų, susitikinėkite, negalvodama apie ten kažkokį tai galutinį rezultatą, bet galit bendrauti ir su šituo, nes atrodo, kad jums vis vien šitas rūpės, vis vien trauka jam bus, vis vien jūs grįžinėsite mintimis jausmais prie to paties vyriškio.
kol kas jums rodo patogu būtų geriau susitikinėti. Tai jeigu jau susitikinėti, tai iš principo nėra skirtumo su kuo, ar ne? Aš nešneku apie jokius moralės normas ir taip toliau. Čia yra nei kortų, nei mano reikalas. Kortos taip rodo, aš taip sakau. Norit su juo susitikinėti, susitikinėkit toliau. Todėl, kad jūsų kelyje per ateinantį netgi pusmetį nerodo žmogaus, su kurio jūs galėtumėte na, sukurti taip, kaip jūs, vat, pavyzdžiui, tą savo modelį, tą meilės kažkokį tai įsivaizduojate. Tai va, toks yra kortų matymas, toks yra kortų patarimas. Naudokitės visom progom, negalvodama apie labai toliaregišką ten kažkokią sąjungą. Vat, sakyčiau taip. Dabar yra ir džiaukitės. Pasidžiaukit to, kas yra. Dabar paskutinis jums patarimas. Jau ir trečią mėnesį ėjo jums šitoks patarimas labiau orientuotis į save, į savo sveikatą, savo išvaizdą, savo pinigus, savo būtį, savo sėkmę ir taip toliau. Neturi vyriškis būti jūsų pagrindinė ta ašis. Pagrindinė ašis turite būti jūs ir jūsų komfortas, komfortiškas gyvenimas. Baigiant patarimas jums. Nusileiskite iš iliuzijų, kažkokie vyriškiai gali jūs vėl prižadėti visko, nugramzinti ir iliuzijas ir jūs paliksite ir įskaudintą, ir dvasingumo nebus, ir finansų galite prarasti, ir sveikatos galite prarasti. Tai va, toks yra patarimas. Nebūkite iliuzijose dėl kažkokio tai stebuklingo vyriškio, kuris turi neva atsirasti jūsų gyvenime. Imkite iš gyvenimo čia ir dabar, kas yra duodama ir džiaukitės tuo, kas yra duodama. Belaukdama taip ir prilauksite, metų ratai suksis, iliuzijos galvoj suksit, pasirinkimų daug, vis tikėsitės, kad kažko negausite, ko norite, vis nusivilsit, nusivilsit ir nusivilskit. Nusivilsit. Orientuokitės į save, koncentruokitės į save, koncentruokitės į linksmus trumpalaikius santykius, nesitikėdama kažinko, kad čia ateis kažkas jūs laimingą padarys ir ten bus svajonių kažkoks tai princas. Aišku, aš čia padidinu, bet aš manau, jūs mano mintį supratote. Keiskite tą savo užsidegimą ir aistrą, kad būtinai aš turiu surasti va tokį ir tokį. Jis mane mylės, bus ištikimas, turtingas, geras, seksualus, bus čia man prie pat visada su manim, tik į mane žiūrės. Va taip, žinokite, va ir nebus. Va tas pusė metų toks yra, kad ne, taip nebus. Tai va, nedėkite per didelių vilčių, kad paskui neskaudėtų širdies. Tokie kortų matymai, tokie patarimai, mėla, ir baigdama apkabinu, linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.